proto pemza. Tai, stovė, čia bus sunkių žodžių, tai reikėjo susidėti. Oh, big brain time. Sveiki, sveiki, sveiki. Į jūsų girdėtuvų kanalus vėl beldžiasi jūsų mieliausias garsinis akompanimentas žvilgsniui į ankstyvų pusryčių dubenėlio bedugnę. Vokalinis neinstrumentinis ansamblis Proto Pemza. Su jumis šiandien, kaip ir visada, sveikinasi velnio sėklos Lietuvoje pribuvėjas Povilas. Buongiorno. Artistiškasis kosminio siaubo garsintuvas Vilius. Jumbo! Įrodymas, kad Bruce'o Campbell'o smakras gali būti ir barzda Tomas. Ahoj, hoj. Ir aš, jūsų lokaliniais reikšmės Ruggero Deodato, Aivaras. Mielieji, jei kitose epizoduose turėjome daugiau mūšių, sprogimų ar Džono Carpenterio stingdančio siaubo, šiandien žvelgiame į prakaitų bei kitomis išskyromis užterštą požeminio siaubo kino salę. Cituojančio laikinio ritmo grandą Fredą Durstą, you know what time it is. Ir ne, nedainuosime Rowling. Šiandien grįžtame prie serijinių žudikų, šį kartą buvusioje SSRS. Pakalbėsime apie Anatolijų Slivko, sovietinėme folklore dar žinotą nusipelniusio kankintojo pravardę. Kadangi sovietmetis nelabai leido uždarėti kokiai nors reikšmingai true crime literatūros industrijai, kaip pavyzdžiui Jungtinėse Amerikos valstijose, šiame epizode daugiausiai remiamės rusiškais šaltiniais iš tokių portalų kaip Lenta.ru ir kitur, taip pat televizijos ekspozėje, tokiais kaip Kriminalinė Rusija, bei paties Anatolijaus Slivko dienoraščių ir pasisakymų fragmentais. Anatolijus Slivko ko yra taryto mums geriau žinomų vakarietiškų žudikų kokteilis. Atidesni istorijoje ras panašumų nuo Johno Wayne Gacy'o ar Tedo Bundy'o iki pat Dino Corlo ir Denniso Raiderio. Vedęs, turintis du vaikus ir tarytum atsidavę savo šeimos gyvenimui bei vaikų ugdymui, Slivko iš tiesų gyveno daug tamsesnį gyvenimą. Tai istorija, kuri nors ir užgošta Rostovo skerdiko Andrejaus Čikatilos, apie kurį kalbėsime ateityje, tamsa ir siaubu, kai kur jam tikrai nenusileidžia. Tai jeigu dabar važiuoti automobiliu ir klausot šitą epizodą su savo vaikais, tikriausiai dabar būtų ta dalis, kai reikėtų išjungti. Šarūnai arba išjungi, arba spiri iš mašinos savo vaiką. Arba mes nesam atsakingi už tai, kas išauks šito žmogaus. Gal iš karto, ta prasme, ryškiai raudoną perspėjimą, pirmą ir paskutinį, kad at your own will einat po šitą. Taip, bus, manau, kad bus tamsu. Aš galėjau viską, ką padariau, apibūdinti dviem visiškai priešingais būdais. Aš galėjau save prakeikti, bet aš taip pat galėjau pristatyti savo sadizmą kaip kažką didingo, neprieinamo paprastiems žmonėms. Anatolijus Emelianovičius Slivko gimė 1938 metų gruodžio 28 dieną. Anatolijus arba Tolikas atsirado Izberbašo miestelėje Dagestane, netoli Kaspijos jūros. Miestelis buvo sukurtas visų pirma kaip gyvenvietė netoliese dirbantiems naftos išgavimo darbininkams. Apskritai, kaip teigiama, negalima kalbėti apie kažkokį miestą toje vietoje iki pat 1931 metų, kuomet ten atsiranda pirmosios darbininkų bakūžės. Ir Slivko šeima buvo vieni iš pirmųjų tenais apsigyvenusiųjų. Na, nauja kuriai tokie, ne? Taip. Čia tokio atitikmens ieškant tai būtų kaip į Teksaso prerijas atsikėlę naftininkę, ne, bandantis išgauti kažką. Ir jis gimė tokių tėvų, nu, tėvas naftininkas spėjo, ne? Kažkas. Darbininkas. Ir, kai sakyt, 38 metų, Sovietų Sąjunga, ne? Taip. Kaip ir įprasta tokiuose istorijose, teigiama, kad nerožėmis klotas buvo visa šeimos kelias. Gyveno arba gimė į šeimą su savo tėvu, motina ir vyresniu broliu Andrėjumi. Tėvai nulatos pešėsi dar iki Anatolijaus gimimo. Po vieno iš tokių kivirčių Anatolijų savo iščiuose tebenešiojantį motiną netgi pabandė savo išprovokuoti persileidimą. Tačiau viskas, ką jai pavyko padaryti, tai iššaukti ankstyvą Anatolijaus gimimą. Vietoj persileidimo pagimdė serijinį žudiką tiesiog, ne? Nu, galima taip ir sakyti. Laimė arba nelaimė, tačiau gydytojams pavyko išsaugoti naujagimio Anatolijaus gyvybę. Taip bent kalba pagrindinė ankstyvoji Slivko gyvenimo istorijos versija, nes yra ir kita versija, kuri teigia, kad iš tiesų su ta šeima viskas buvo gerai,
Tėvas buvo labai darbštus darboholikas, kuris tiesiog labai daug dirbo ir ten viskas buvo gerai. Tačiau ši istorija, ar tai dėl folklorinių ar kitų priežasčių, yra dominuojanti versija, kalbant apie Anatolijaus Slivko pradžią. O tai yra jo paties versija, kuri sako, kad šeima buvo pilna visokių problemų, ar versija, kurią aplipdė jau vėliau ant jo. Vis būnagi, kad tie žudikai linkė susikurti savo tragiškas aplinkybės, kas galėtų lengviau pateisinti savo tą patybę. Varapetskaitė netaip darė? Jo, panašiai. Tai. Bet konsensusas laikosi ant to, kad buvo ta tokia tamsesnioji istorijos versija. Pats Anatolijus, kaip dažnai būdinga ne fizinė jėga ir brutalių dydžių pasižymėjusiems būsimiems žudikams, buvo mažas ir silpnas vaikas. Nepadėjo ir tai, jog jis mažai valgė, bei praktiškai visą vaikystę kentėjo nuo nemigos. Tolikas, būdamas tylus ir ligotas vaikas, vengė savo bendramžių vaikų kompanijos, kurią laikė pernelyg triukšminga. Jaunas senis, žinai, kur tyliau muzikos klausykite. Jisai daugiau laiko leido namuose, o po kurio laiko susirado ir ką veikti. Jis pradėjo veisti triušius, o po to juos skersdavo ir dirbdavo jų kailius. Čia toks kaip limonadą daryti. Tik tai triušiukus žudyti, ne? Skerdė dėl mėsos, dėl kailio ar dėl skerdimo? Mėsos ir kailio. Nors pomėgis jo dabar žiūrint atrodo pakankamai makabriškas, nustebtumėte, kiek dažnai jis buvo paplitęs net pavyzdžiui 90-ųjų Lietuvos kaimuose. Taip, taip. Tai ką kalbėti tuo tarpu apie 6-7 dešimtmečio SSRS užkampius visiškus. Skani triušiena vis dėlto. Ir kiek metų toliko yra? Na, tarp 7 ir 10 kažkas. Okay. O, vaikas uždarbiavo. Peilį anksti išmoko naudotis. Mhm. Nepaisant savo tokio vienišiaus amplua, Tolikas nebuvo visiškai izoliuotas. Kaip mena, pats jis kartais žaisdavo partizanus su savo tariamais draugais. Pastarieji šį žaidimą žaidė labai savitai. Jie kelis kartus buvo nemirtinai, tačiau pakorė mažą į Anatolijų ant medžių. Slivko vieną iš šių incidentų išgyveno tik per plauką, prarado šiek tiek atminties ir atrodo vėliau visą tai pamiršo. Tačiau šitų jo patirčių elementai pasąmoningai ar kitaip grįžo į tintamsių būdų vėliau jo gyvenimą. Tačiau bene ryškiausias jo prisiminimas yra susijęs su ypač ankstyva jo vaikyste. Ir dėl ko, na irgi, kadangi jis daug yra paremtas šitas atsiminimas jo paties liudijimais, sunku yra patikrinti, tačiau jis taip pat išlenda labai dažnai. 1942 metais, jam esant vos 4, kaip žinia, pasaulyje siaubė antrasis pasaulinis karas. Kaip pasakojo Anatolijus, tuo metu kažkokiu būdu jis buvo liudininkas to, kaip vienas fašistas prieš jo akis nušovė mažą berniuką, bandantį nuo kulkos apsaugoti savo šunį. Slivko pripažino, kad paties nužudymo akto jis neatsimena, tačiau galvoje įsirėžė kitas epizodas. Akimirka, kuomet fašistas nusivalė vaiko kraują nuo savo blizgančių batų į to paties nušauto vaiko kūną, įsirėžė Anatolijui visam gyvenimui. Ir turbūt vėliau prisidėjo prie fetišo batams, kuris tampa svarbiu vėlesnėme jo gyvenime. Bet žiūrint vėliau, kai jisai veikia, tai ne... Nėra kaip ir jo sugalvotas paaiškinimas vėlesniem jo veiksmam. Čia yra tik jo tvirtinimas, kad jis tai atsimena, ne? Kiek man teko sutikti taip. Tai labai gali būti, bet vat, turbūt tą istoriją ir daro dar tokia įdomesnė šitoj vietoj. Kaip Vyras ir sakė, kad bandai sušvelninti savo, pateisint vos, arba kažkaip sušvelninti savo įvaizdį, pasitelkdamas kažkokius tokius traumuojančius įvykius iš vaikystės, bet nežinia, ar jie tiesa, jeigu tu esi vienintelis šaltinis. Jo, jo. Arba iš kitos pusės, jeigu tai yra tiesa, tai tikriausiai įdomus ryšys, kaip toks brutalumo aktas pasėjo tą blogę sėklą ir leido ją išsibujo toliau. Nes skamba taip pat realistiškai, ypač žinant, kad... Jo, 43 metų į Rusiją, jo, nestebintų. Anatolijus akivaizdžiai turėjo problemų, pabaigęs mokyklą, išėjo kaip ir daugelis tuo metu jaunų vaikinų į kariuomenę, tarnavo tolimuosiuose rytuose, ten tapo ir komunistų partijos narių ir šiaip buvo pagiriamas labai dažnai kaip geras kareivis, gerai atliekantis savo pareigas. Jo, iki šiol skamba kaip blogiečio kilmės istorija. Uh-huh. Aha. Jo, labai geras pastebėjimas. Žaurom sąlygom, žaurais laikais gimė ir dar mažas, silpnas ir keistas. Čia šiaip tai Kormakui McCarthy reiktų šitą pasakyti, man atrodo, labai gera knyga iš to išeitų. Toj kariuomenėje esant nutinka kitas lemtingas Slivko gyvenimo įvykis. 1961 metais, kuomet jam buvo 22 metai ir jis baiginėjo savo jau karo tarnybą. Tais metais jis pamatė eismo įvykį.
Motociklininkas dėka savo girtumo nesuvaldė transporto priemonės ir įsirėžė į grupelę pėsčiųjų. Taip nužudydamas jauną berniuką, dėvintį pionierių uniformą ir blizgančius juodus batus. Kas jam tais berniukais? Žinai, kur per daug sutapimo, kur žūsta vaikas, o jis šalia buvo? Piečiu, po to sutapimui baigsis šitoj istorijoje. Labai viskas jau taps susiję. Pats Lifko apibūdino savo ypač intymų santykį su išvysta tragedija ir vėliau. Aš pajutau potraukį berniukams pirmą kartą savo gyvenime. Ant asfalto buvo daug kraujo ir benzino, ugnies ir benzino kvapas. Aš staiga pajutau troškimą sužaloti tokį pat jauną berniuką. Šitas jausmas mane persekė ir man teko išsikrausti toli, kad tas troškimas dingtų. Tačiau po 5-6 mėnesių po ejakuliacijos miego metu tas pats susijaudinimas vėl sukilo ir nuolatos persekėjo mane. Lyg ta vieta jį ir būtų užbūrus, nors taigi ne vieta jį sukrėtė, jį pats įvykis, pats kraujas ir tas benzino kvapas. O gal ne vieta, o tiesiog noras pabėgti nuo žmonių, kuriuos tu pažįsti, kad išeiti iš teritorijos, kad neskriaus tų, kas yra aplink tave, tikintis, kad jeigu keliausiu, pasikeis mano gyvenimas. Žinai, kažkas tai. Ar tu, kad manai, kad nesamoningai jisai pasirinktų keliauti kažkur, kad negalėtų nuskriausti savo artimųjų? Ar sąmoningai tai padaryti? Tiesiog pakeisti aplinką, kad gal kas nors pasikeis dėl šito. Spėjimas visiškai. Jo, nuskambėjo, lyg jis nebūtų psichopatas. Lyg jis žino, kad čia yra kažkas blogo ir kad jis mėgina bėgt, kad nesužais nieko. Ir čia yra labai įdomus pastebėjimas, kuris, man atrodo, iškils visos jo gyvenimo istorijos metu. Klausimas yra, kiek jisai kuria dalykų ir kiek bando save retrospektyviai kažkaip tai pateisinti ir kiek yra iš tiesų jo paties suvokimo, kad kažkas su manim yra negerai ir aš nelabai galiu su šituo susitvarkyti ir nelabai ieškau būdų ar nelabai galiu rasti būdų tai padaryti. Grįžtam tada į tuos laikus, kai jisai baigė tarnybą kariuomenėje. Anatolijaus tarnybos visos metu jo tėvai galiausiai persikraustė iš Izberbašo į Nevinomisko miestą Stavropolės krašte. Į Nevinomiską iškart po demobilizacijos atsitrenkė ir Anatolijus. Šis miestas tampa pagrindinė jo veiklos vieta visam likusiam gyvenimui. Jis pabaigė vietinį chemijos technikumą ir tapo operatoriumi vietinėje azoto trašų gamykloje, kurioje susitiko ir savo būsimą žmoną Liudmilą. Kaip standartiška. Tai trašų gamyklai yra pradėti. Jo, trašų gamyklai buvo. Bent jau pradžioje. Tačiau Slivko visada turėjo ambiciją visai kitai karjerai. Anatolijus labai norėjo dirbti su vaikais. Ah, gal sakysi kosmonautas. Ne, jis norėjo dirbti su vaikais, prie kurių jį kreipė jo karo tarnybos metu sužadinti troškimai ir asociacijos. O 1963 metais Nevinomiske jis pradėjo vaikščioti po miesto mokyklas. Jose jis organizuodavo kažką panašaus į užklasinę veiklą, per kurios užsiėmimus mokiniams pasakodavo apie tolimųjų rytų gamtą. Tai podcasteris buvo, tai analoginis toks šiek tiek. Bet matai, nežinotume jo visų įvykių iš vaikystės ir tos jo citatos apie susijaudinimą dėl žuvusio vaiko, tai aš galvočiau, fainiai, pedagoginė veikla, švietėjiška, vaikščiojo į mokyklą, dar tada į mokyklą galėjau žiūrėti bet kas. Panašu. Ne? Jo, panašu. Ir faina. O dabar ne. Vapšė ne faina, aš ne. Bet daug kas būtų pagalvoję kaip tu, nes jis galiausiai gavo ir patarėjo darbą vienoje iš mokyklų, ir galėjo organizuoti savo prižiūrimai grupeliai mokinių, pavyzdžiui, poros dienų žygius į gamtą. Taip, bus ir žygių čia. Apie Slivko edukacinius polinkius išgirdo ir jo pagrindinėje darbovietėje. Ir jie toli gražu nebuvo blokuojami. Priešingai, Anatolijų netgi skatino užsiiminėti tokią veiklą, leisdavo jam praleisti darbo pamainas. 1966 metais vietinė valdžia netgi išskyrė mažas patalpas su sale ir keliais kambariais jo tuometiniam jau vadovaujamam turistiniam klubui Romantik. Toks monstras veikia pačiam branduolį su visom tom dalelėm, kas ir yra vaikai. Jo. Čia, žinai, Jonas, toks tu apsupi save tuo, ko tu nori turėti labai daug, ne? Taip, kad tau teikia didžiausia. Bet ar nemanai, kad tada, tai yra tik laiko klausimas, kada sproks viskas? Jo, tik nieks nežino, kad tai bus, bet manau, turėjo būti toks visai užuomina, kaip pavadini savo klubą su vaikais, romantik, ta prasme, romantiku, tu...
Rimtai, ta prasme, tikrai tolikai, su vaikais dirbant romantikas esi? Žinai tą posakį, ar jūs nematėt raudonų vėliavėlių? Matėm, bet mes manėm, kad ten paradas. Mhm. Taip pat čia turbūt kažkas tokio. Tačiau 1968 metais pastatas, kuriame veikia šitas Slivko vadovavimas turistinis klubas Romantik, dėl ne visai aiškių priežasčių sudegė. Tačiau klubo nariai nepasimetė. Jie greitai rado naujas patalpas Nevinomysko chemikų rūmuose. Ten prasidėjo naujas turistinis klubas, kuriam vėl vadovavo Anatolijus Slivko ir kuris buvo pavadintas Čergid. Pats pavadinimas iš pradžių atrodantis bereikšmį iš tiesų reprezentuoja frazę Čerės rieky, gorui į dalinai, kas reiškia per upes, kalnus ir slėnius. Už savo aktyvumą Anatolijus net ir neturėdamas aukštojo išsilavinimo galiausiai užsitarnavo net Rusijos sovietiniais federaciniais socialistiniais respublikos nusipelniusio mokytojo titulą. Tuo pasirūpino Nevinomysko miesto partijos organizacijos sekretoriai, tiesiog dievinusi Anatolijų. Tikriausiai niekada nesigilėjo savo šitą sprendimą. Šitas toks paskyrimas, toks per aplinkų ir per kontaktus, turbūt niekam per daug mazolio ir netrynį. Net ir bendrame kontekste Anatolijus Slivko buvo labai mėgstamas visų aplinkinių ir Nevinomysko gyventojų apskritai. Tad nenustabu, kad visi tie gyventojai ir pavyzdžiui, jo grupėse esantys berniukai, juo be jo sprendimais pasitikėjo dažnai net nekeldami jokių klausimų. Mhm. Augant Slivko reputaciją, jų labiau Čergid klubas gavo ir vis daugiau finansavimo iš vietinių institucijų. Tai tapo, nu, tokia kaip ir gerbiama jaunimą užimanti instituciją mieste. Ir jis, kaip suprantu, dėl to buvo tapęs tokia autoritetinga figūra visai, labai ne? Labai autoritetinga, tai. Jau, kuriuo tiki neklausdamas, atrodo kaip doras pilietis, įskūs tokio irgi nebelabai jau gali, būdamas vaikui ypatingai. Visiškai, jis buvo, na, toks... modelinis tiesiog pilietis, darantis viską. Tai pačiam Slivko net nereikėjo, tolikui, taip nereikėjo pačiam kažkaip promautinti savęs, nes tėvai tiek turbūt pasitikėjo jo, kad galėjo pas jį patys siūsti vaikus. Anatolijus gerai tvarkėsi su savo klubu, jį labai visi mėgo aplinkui ir panašiai, ir kartu jis turėjo dar kariuomenėje užgimusią aistrą filmuoti. Su kamera Kvarts, gauta už gerą tarnybą kariuomenėje, jis filmavo viską, ką galėjo ir net mokė vaikus, kaip jie naudotis. Jo filmai buvo nors ir paprasti, tačiau populiarūs ne tik klube. Už juos jis gavo net apdovanojimų. Taip. Tai jis ir montavo juos, ten buvo taip, daugiau įdėta darbo. Tai jis toks nerdas biškiai atrodo. Nu, taip, atrodo žmogus turintis hobis, pomėgius. Teigiami bruožai, plus jis dar įtraukė vaikus į tai. Kol kas... Jo, kol kas... Visiškai. Taip. Aš išleisčiau savo vaikus pas jį. Tos kameros naudojimas laikui bėgant darėsi vis klastingesnis. Slivko vis labiau pradėjo ieškoti būdų kamerą atkurti jaunystėje matytą avariją su pionieriumi. O kabutėse aktoriais šiuose spektakliuose turėjo būti ne kas kitas, o niekad nesibaigiantys ir atrodo nulatos gausėjantys Čergid klubo nariai. Numeris 3. Per 3 dienas visus išklausiau. Bahūrai, per jūs supratau, kad mokykloj aš nebuvau. Simonas iš nemokyklos. Jau. Jie, čia visai susirimuoja. Geras. Bet ir skambėjo toks too cool for school. Nežinau, kiek mes turime epizodų, bet ačiū Simonai, nes tikriausiai mažai mėgoji per tas 3 dienas, jeigu spėjai viską paklausyti. Arba mažai darbai, bet čia jau tau geriau žinoti iš tikrųjų. Išsimėgai mokyklai. Arba labai specifinėse pamokose sirgu. Ne, vis laikas smagu girdėti, kad galim kažkuo bent jau prisidėti prie žmonių išsilavinimo. Proto Pemzos universitetas daro savo darbą. Ei, vis tiek tikriau nei Donald Trump universitetas. Jo, ar mes, o tai mes perėjom jau proftechninės lygį ir kolegijos lygį ir jau esam čia? Tai jo. Ale čia skamba taip lyg Simonas priekaištą mumi turėtų už tai, kad per mus suprato. Ne dėka mūsų, per mus, jo. Ačiū, Simonai. Numeris 2. Ir vėl mentaliniai brigadiorai ant intelektualinio pamato statys brutalizacijos monolitus. Žilvinas iš monolito. Jeigu brigadiorai, ar mes esam oficialiai brigada? Brigada? Brigada. Tai.
Aš galvau, kad komandoje yra tik vienas brigadmeistras, kaip jis vadinasi, arkibrigadininkas. Praravas. Brigadininkas, jo. Brigadmeistrys. Jo, tai va tiek čia to intelektualinio pamato, kaip girdi, Žilinai, ir yra pas jo, mus. Jo, jo. Viskas gerai. Bet brutalizacijos monolitus tai ir, o, ir šiandien skamba. Paaiškykit man, kaip neišprususiam užsieniečiui, čia jis ant mūsų užstūmė ar pagyrė? Aš nesuprantu. Aš irgi galvojau. Kokių 7%? Nuo intonacijos priklauso skaitimą, žinai, jeigu skaitysi teigiamai, tikriausiai teigiamai. Jeigu ne, tai gal čia buvom apipilti pamazgomis šiek tiek, bet net jeigu ir taip apipylė taip elegantiškai, kad net nesmirda, tai... Numeris vienas. Esu kiek nustebęs, kad turėdami visą reikalingą informaciją nesugebėjot padaryti tinkamų išvadų. Dyatlovo įvykių metu buvo atliekami vandeniliniais raketos bandymai. Praužusi raketa sukėlė katabatinį vėją ir sniego griūtį. Baisus garsas ir ant palapiniais nukritęs luitas išgazino ten esančių žmonės ir virvėse įsipainiojus jernį. Paklaikė nuo garso ir kvapo žmonės išsispjovė, skylę ir pabėgo. Visą tai bandė nuslėpti KGB, nes metanolio prisigėrusios meškos tuo metu suėdė radioaktyvių kelnių atėjusius pasiimti amerikiečių agentus. Marius iš Posverdlovsko. Jo, Mariu, čia žinok, šovį tokį, kad galėtum šiek tiek biškį išplėti savo žodžiais papildęs parašyti labai gerai perkamą knygą apie vieną iš Dietlovo teorijų. Rastum pritarėjų visose stovyklose, tai kadangi mokslas ir mokslas vadovaujasi didelė dalimi konsensusų bendruomenės ir tam tikromis nusistovėjusiomis tradicijomis, tai tu čia sugebėtum viską sujungti į vieną. Tai bez dėl to dar praėjus, kiek čia jau savaitėj daugiau, vis dar galvojame apie tavo versiją iškeltą ir toks gaunasi šiek tiek, vat, kad nepadarėm darbo iki galo epizodė. Turiu asmeniškai atsiprašyti gal, nes jeigu būčiau šitą teoriją žinojęs anksčiau, tikriausiai būtume, nežinau, visai kitaip pakreipę visą... Būtum teisingai papasakot. Jo, atsiprašau visų klausytojų, nes matomai turėjom tikrąjį mentalinį brigadiorą tarp savo klausytojų, kuris galėjo... Ir tik tai Marius ten negerai, man atrodo, parašė, kad ten nukritęs luitas išgazino ten esančių žmonės. Tai ten monolitas turbūt. Ei, bet Mariau, turi 4 taip savo tolimesnė akademiniai veiklai iš tą temą, tai... Teorija verta lėto plojimo. Būtų verta! Jei ne viena žerinti skylė. Kas primyžo? Bam! Ir griūna. Tavo podcast'o klausysi, Mariau, tikrai. Bet gal jis paliko mums spręs, supranti, visko neišduosi. Uf, puiki teorija, Mariu, ačiū tau. Geriausi komentarai. Grįžkime kiek atgal, į 1964-uosius, vos kažkur 4-5 metus atgal prieš tai, kai yra įkūriamas Čergid. Ok, tai 26 metų. Ok. Būtent šie metai yra laikomi pradžia, kuomet Slivko pradėjo ir savo kabutėse filmus ir eksperimentus pirmiausiai su 13-17 metų amžiaus berniukais. Siužetas būdavo gana paprastas. Prieš filmavimą paauglys ar berniukas visada turėdavo apsirengti pionieriaus uniformą ir būtinai apsimauti juodus iki blizgėjimo nušveistus batus. Neretai pats Slivko pasirūpindavo šitą aprangą. Aprengęs tą aprangą, berniuką, jis liepdavo pastarajam lipti į vietoje suręstas kartuves, įkišdavo berniuko galvą į kilpą ir taip palikdavo jį kabėti kurį laiką. Kuriuo momentu tai atrodo normalu, dabar kai mes tai girdim? Man nei vienu, bet tai turbūt rodo tą didelį pasitikėjimą. Kituose scenarijuose paaugliui, pavyzdžiui, buvo užmaunama dujokaukė arba celofaninis maišelis su eteriu viduje, nuo ko tas berniukas arba paauglys prarasdavo sąmonę kelioms minutėms ir nelabai ką prisimindavo pabudęs. Pradžioje Slivko netgi neplanavo nieko žudyti ir tiesiog, na, jisai atidžiai studijavo medicinos vadovėliuose, kaip atgaivinti žmogų po dusinimo. Jo paties teigimu, jo didysis atradimas buvo toks fenomenas kaip retrogradinė amnezija. Retrogradinė amnezija yra nesugebėjimas prisiminti senos informacijos įsimintos prieš kažkokį tai smegenų pažeidimą. Tokie sutrikimai atsiranda po traumų, po insultų,
elektrošoko arba kartais net nuo narkozės. Ar tai reiškia, kad tu pamiršti informaciją, kuri nutiko prieš įvykį, tarkim? Jo, taip. Tai jeigu tau uždeda ten mišelę ar kažką dar, tu, pavyzdžiui, pamiršti, kaip tu iš viso atėjai į kitos vietos ir ar pamiršai tiesiog patį procesą, kas nutiko. Taip. Bet tai, jau jam taip pasisakė. Toks roofies, tik tai labai analoginis būdas. Buitinių metodų, tokia jau. Dar labiau apsisaugodamas jis nesakė nelaimingiems berniukams, kad jis filmuoja savo sąmonėje užgimusius scenarijus. Jis jiems vis išrasdavo kokią nors naują legendą. Viena jų buvo ta, kad jis atlieka medicininius eksperimentus studijuodamas atgaivinimo metodus. Pavyzdžiui, vienam sakė, kad rašo disertaciją. Kitiems pasakojo, kad bando pailginti žmogaus stuburą ir padaryti berniukus aukštesniais ir sveikesniais. Nu, čia storais siūlais šitą mezgą. Bet tokie labai paaugliški tie įtikinimo būdai, kur įsivaizduoju, kad man čia dabar pusiau įtikinamai skam iš tikrųjų, bet įsivaizduoju, jeigu tau 13-14 metų ir tau autoritetas, jis sako, jo, tikriausiai bando pailginti žmonių ūgį. Tuo metu dar ir buvo, man atrodo, ypač toj tokioj folkloriniai sąmoniai, kad, pavyzdžiui, kabėdamas gali tapti aukštesnį. O dieve, net aš dar atsimenu iš keisės. Kiek kartų tu pasikloręs buvai? Nepakankamai, matomai. Nu, kaip matai iš mano ūgio, tai nelabai pasiseka man įgyveninti. Ei, gal tu dar mažesnis? Gal čia puikus rezultatas. Dar kitiems jis pasakodavo, kad tiesiog bando žmogaus kūno gebėjimų ribas. Pavyzdžiui, uždėdamas maišelį ant galvos, jis sakydavo, kad bando pažiūrėti, ar berniukas išgyventų, jeigu kur nors būtų užverstas sniego griūties ir neturėtų pakankamai deguonės. Nu, kokie super, altruistiški tikslai, klausyk, nu, vien gelbėti ir padėti. Sutikdavo ne visi ir juos dažnai Slivko palikdavo ramybėje. Jau lab, kad nesiskundė ir dar visai eilė kitų, kurie galėjo sutikti kažką tokio daryti. Mums viskas skamba gal ir keistokai, tačiau kai tai berniukui sako visų mylimas ir gerbiamas klubo vadovas, dalinantis rublius ir saldainius, turbūt negalima kaltinti ir ypač aukšto pasitikėjimo lygiu, kai berniukui pasako, jog viskas bus gerai, jis bus atgaivintas ir pagydytas. Nepaėjus tai moksliniam tokiam pasakojimui, nevengta ir emociniais manipuliacijos, būdamas epinių šliužų, Slivko neretai bandydavo įtikinti, kad eksperimentų patirtis padės berniukams įgauti vertingų gebėjimų, kurie pasitarnaus kada nors gelbstint savo mylimuosius. Jei neišeidavo ir taip, Slivko žaidė su vaikų noru būti žvaigždėmis. Pavyzdžiui, teigia, kad filmuoja filmą apie didįjį tėvynės karą ir jam reikia kadro, kuriame būtų matomas kariamas pionierius padėjęs partizanams. Bet čia, kaip suprantu, šitoje vietoje, ar jis jau prievartauja, ar jis žudo? Jau pradeda bandyti. Nes atrodo toks kaip kelias link eskalacijos, kur tu vat, gauni mažą dozę malonumą ir tau vat, su kitu filmavimu reikia darbiškai daugiau ir tas nebejotinai atveda iki galutinio taško tikriausiai. Taip. Ir čia šito vietoje, jeigu dar jums neužtenka technikų, kuriomis pritraukdavo tuos jaunus berniukus, Slivko tai šalia mokslinių, šalia filmavimų, jisai naudodavo netgi ir tokius dalykus, kaip sutikusiems dalyvauti savo eksperimentuose kabutėse, jisai net prašydavo pasirašyti lapelį, ant kurio buvo išdėstyta. Būdamas blaivus ir nepatirdamas jokios prievartos, aš sutikau dalyvauti medicininėme eksperimente, kurio metu prarandama sąmonė. Aš prisiekiu laikyti dalyvavimo eksperimente faktą, o taip pat jo rezultatus visiškoje paslaptyje ir niekada jokiomis aplinkybėmis niekam apie tai nepasakoti. Pliamba, visiškai NDA pasirašo, ta prasme, non-disclosure agreement su savo kankintoju, kad tikrai neišduosiu paslapties. Labai teisiškas, racionalus. Taip. Ir kad dar geriau garantuotų tylą, po savo eksperimentų Slivko berniukams duodavo pinigų. Suma už dalyvavimą siekdavo nuo 25 iki 30 rublių, kas tuo metu buvo mėnesinį vaikų darželio mokytojo alga. Šitoje vietoje, man atrodo, yra labai ryškus skirtumas tarp to, kaip žmonės, kai deviantai veikia dabar, o turėjo veikti tada. Anatolijus, jis viską pats turėjo sugalvot ir atrast. Skirtingai nei įtarų dabar, kur žmonės turi tikriausiai forumus ir keičiasi informaciją ir vieni kitus mokina, kaip suviliot ir sumedžiot vaikus tokiam bjauriem tikslam. O tėvai irgi apie daugelį iš jų sužetų nei žinojo, nei domėjosi. Anatolijus
prašė savo paauglių grupės visada įvadinti Toliku, atrodo puikus, daug žinantis ir įdomus žmogus, padedantis jų vaikams išeiti į platesnį pasaulį ir išmokti naudingų įgūdžių. Ir niekam taip nenutuokiant, Anatolijaus garmėjimas į liguistumą tik įgavinėjo pagreitį. Nors jis ir bandė iš pradžių malšinti savo potraukius lėlėmis, su kurias bandydavo kažkaip tai kankinti tokiu metaforiniu būdu, greitai teko ieškoti kažko aštresnio. Eskalacijos momentas. Pirmoji Slivko auka dingo dar prieš klubo Čergid įkūrimą. Aš netikėtai sutikau Kolio netoli kino teatrą. Jis mokėsi prastai ir blogai elgėsi. Aš miglotai supratau, kad man reikia šito berniuko. Pasiūliu pasivaikščioti ir parengti žaidimą. Jis sutiko. Aš vis dar nebuvau sugalvojęs, ką ir kaip su juo daryti. Besikalbėdamas nejaučiu seksualinio susijaudinimo, tik šaltį ir įtampą. Tyrėjai vėliau patvirtino, jog pirmoji nužudyta Slivko auka atsirado 1964 metais Nevino Myske, po to, kai dingo 15-metis Nikolajus Dobryševas. Tada Slivko dar neturėjo to savo didžiojo klubo, tačiau jau buvo pradėjęs vaikščioti po mokyklas ir bendrauti su mokinių grupėmis. Kolę jis pakvietė į savo vėl kabutėse eksperimentą, kas rodo, kad arba jau buvo apmastęs viską, arba netgi jau turėjęs patirties, apie kurią informacija taip ir neišvydo dienos šviesos iki šiol. Viskas vyko pagal jau apibrieštą scenarijų. Slivko pasakė Kolei, kad vykdo raumenų atpalaidavimo eksperimentą, kuris padarys paauglį sveikesniu ir stipresniu. Pastarasi sutiko. Kuomet Kolė prarado sąmonę, Slivko ne tik viską filmavo, tačiau dar sugebėjo ir masturbuotis bei ejakuliuoti ant Kolios batų, jam neteko sąmonės. Kartu dabar žinote, ką jis darydavo per tas kelias minutes, kuomet jų aukos būdavo netekę sąmonės. Bet man kiltų klausimų, ar tiesiog tai būdavo viskas sutvarkyta ir būdavo toks... Aš manau, kad sutvarkydavo, o prie to reikia pridėti ir tai, kad turbūt 15-mečiai tuo metu nebuvo taip gerai pasikaustę lytinių reikalų žinojimą. A ne? Mhm. Daugeliu atveju ta masturbacija viskas ir pasibaigdavo. Berniukai pabusdavo, nieko nesuprasdami. Slivko juos paleisdavo namo, sakydamas, kad eksperimentas pavyko. Akivaizdu. Visas išsišiebęs, tik tai šakinėja aplink. Jo, kaip gerai. Tačiau Kolios atveju viskas nutiko ne taip, kaip turėtų. Slivko jį per ilgai paliko kaboti pakartą, Kolė prarado sąmonę ir jos nebeatgavo. Nepaisant visų Slivko bandymų atgaivinti. Slivko šitai supratę sukapojo berniuko kūną ir jo dalis išmėtė į Kubanės upę, kuri tekėjo šalia miesto. Kaip jis, jeigu jis tuo metu dar neturėjo įsteigęs klubo, kaip jis tą berniuką prisiviliojo ir įtikino į... Jis jau tuo metu vaikščiojo po mokyklas, okay. Jau klubas Romantik buvo pradėjęs vystytis, tai jis jau buvo gerbiama persona tuo metu. Okay, tai jis jau nuo Romantiko laikų taip, pakankamai rimtai. Nes čia rimtai, yra dar prieš Čergidą visą. Uh-huh. Taip. Taip. Kadangi Kolė buvo kilę iš tai, ką galima galbūt pavadinti disfunkcionalia šeima, jo dingimas buvo pastebėtas pernelyg vėlai. Motina kurį laiką tiesiog nelabai pastebėjo, kad jo sūnus dingo. Tikriausiai vienas iš 16 buvo. Jau, tai... Kažkas tokio, arba tiesiog motina turėjo kitų reikalų, ne tik jo sūnus. Amvėjus stumdo nuo durų prie durų. Kai jau pagaliau susisgribo, jokios paieškos nedavė rezultatų. Pats Slivko vėliau savo dienoraštį rašė, jog jį po visos šitos mirties smaugė jo paties ašaros ir kad jis norėjo nusižudyti, tačiau nesugebėjo prisiversti pakelti prieš save rankos. Kaip mane užknisa, kai šitie šūdo gabalai kartoja, kokie yra vargšai, dėlis jaučiasi kalti, ta prasme. Bet šiandien jo, kada jis tai teigia, dienoraštį savo ar... Taip. Dienoraštį. Mielas dienoraštį. Bet jis net, arba atrodo, kad tą dienoraštį jis jau rašo taip, kad kažkas jį pamatys, o ne tai, kad jis į savo išgyvenimus rašo. Nes man jis tokiu narcisistišku dvoku biškį atsiduoda. Anatolijui nusižudyti savęs nepavyko ir turbūt gaila, nes kaip rodo vėlesni įvykiai, galima kažkuria prasme bijoti jo nuo širdumo. Tiesa, yra minimas atvejis, kuomet jis planavo netgi vėliau nužudyti berniuką, tačiau paleido jį pamatęs, jog jo kojos ir batai yra purvini. Tuomet žudikas paklydus į vaiką tik pavalgydino ir paleido savais keliais. Įsivaizduoju, kas būtų sudėjus Slivko ir Diatlo į vieną komandą. Ne pirmas kartas, kada purvinos kojos būtų išgelbėję žmogų.
kaip tyčia sovietmečio. Jo. Bet kokiu atveju, bendroji perspektyva, jis Livko tęsė savo darbelius. Tiesa, po tos pirmos tokios, kaip jis sako, netyčiniais mirties, daug atsargiau, bent jau kurį laiką, labiau stengėsi nenužudyti savo aukų. Ir tai jam sekėsi, bent jau eilę metų. Ir tas toks uždusinimo, pasitenkinimo ir paleidimo prisidengus tai filmu ar tai eksperimento kažkokiu tai šablonu, tapo jo modus operandi ateinantiems 20 metų. 20 metų nebuvo eskalacijos realiai. Eskalacija buvo, tiesiog jis veikė tiek laiko. Jisai tai darė, na, tuos, kurių nenužudė ir paleido, jis tai padarė bent 43 kartus tarp 1964 ir 1985 metų. Jo, bet aš galvoju, ar ta pirma netyčinė žmogžudystė nepadarė iš jo jau žudiko, ne, kuris perėtų į tą rimtesnį. Padarė. Padarė? Padarė, nu, nes jūs vis tiek jau kartą yra tai padaręs ir turbūt jo galvoje šitas niekur nedėmė. Ai, tai nebuvo, kad jis 20 metų tiesiog masturbuodavos ant kabančių žmonių, jų nenužudydamas. Absoliučioj daugumoje atveju aukos buvo paliktos gyvos, smauktos ir atgaivintos, bet praėjus beveik 10 metų po pirmojo nužudymo, Slipko nesusilaiko ir vėl. Matyti, jam vėl prisireikia kažko aštresnio, nei tik tai tas tipinis scenos sudėliojimas. Bet čia bus antras kartas. Taip. Taip, bet prisiminkime, pirmas buvo netyčinis. Čia 10 metų tu jau kaip ir... O gal mes nežinom, kas vyko. Aš galvoju ir, kad turėtų būti kažkokių tikriausiai tarpų šitoje. Nes jis jo, jis ir valkatas kažkuria prasme mėgdavo pasigauti ir taip toliau. Tai mes nežinom tiesiog. Čia yra informacija, kurią mes žinom. Aš visada nurimstu besirūpindamas vaikų gerovę, bet man buvo gėda dėl Sašos. Aš su juo eksperimentavau su maišeliu, o ne virve. Viskas gavosi daug blogiau. 1973 metais Nevino Myske dingo 15-metis Aleksandras Nesmijanovas. Saša, kaip ir praktiškai visos kitos Livko aukos, buvo Čergid klubo auklėtinis, nes jau tuo metu Čergid klubas veikė. Mhm. Neilgai iki savo dingimo berniukas buvo pradėjęs augintis ilgus plaukus. Tai, žinoma, neliko nepastebėta tik vieną pilką jauno piliečio modelį propaguojančioje sovietinėje sistemoje. Viena iš Sašos mokytojų mokykloje dėl to netgi kreipėsi į Aleksandro motiną ir pareikalavo mokinį apkirpti. Motina, na, būdama rūpestingesnė, tą patį vakarą bandė su juo pasikalbėti, išsiaiškinti, kas vyksta. Saša, pasitikėdamas ją, jai papasakojo, kad augina plaukus, nes ruošiasi filmavimams. Tačiau norys, kad motina viską kol kas laikytų paslaptyje. Motina, aišku, pažadėjo nesakyti, tačiau viską perdavė mokytojai. O mokytoja vietoje to, kad bandytų pasiaiškinti, kas vyksta ir galbūt prigauti Slivko, pradėjo kitą dieną prieš visą klasę šaipytis iš berniukų. Tik pažiūrėkit, koks artistas pas mus atsirado ir panašios frazės lydėjo Sašą tą dieną. Čia mokytoja. Taip. Taip. Mokytoja. Labai primena seną tikslų tą mokytoją iš Donio Darko, kur turėjo tą mylimą pedofilą savo irgi, kuris paskaitą skaitydavo ir netikėdavo mokiniais, bet tikėdavo tuo tariamu autoritetu. Va. Jaunam vaikinui, paaugliui, tai tikrai nėra pats turbūt lengviausias dalykas būti išjuoktam prieš visą savo klasę, no. prieš mokytoją. Bet tai ką tada darai? Ar kirpiesi plaukus ir tau svarbiau ta didžioji dauguma, kaip tave mokytoja apstumė ir tave visi vaikai dabar kaip ir į tave pirštų badu ir taip tariau. Vis tiek laikaisi savo duoto žodžio dėl scenarijaus? Saša turėjo savo sprendimą. Tai kokio lygio autoritetas turėjo būti? Tolikas. Saša labai supyko ant savo motinos už išduotą paslaptį, jis tai aiškiai pasakė grįžęs iš mokyklos ir tiesiog išėjo iš namų. Pabėgo, ne? Taip, pabėgo. Ir tai buvo paskutinis kartas, kada ir šeima, ir jo sušiktai nuostabi mokytoja jį matė gyvą. Tėvai prasikeikė tikriausiai po to už šitą. Bet pasielgė, kaip pasielgė, taip sakant. Jis tuo metu tiesiog dingo ir motina
na, nepaisant to, kad parodė tam tikrą aplaidumą su mokytoja, neužtruko tiek ilgai, kaip praėjusios aukos motina, kad pastebėtų, kad jos sūnus pradingo. Ji iškart kreipėsi į institucijas, buvo pradėtas net baudžiamosios bylos tyrimas, tačiau paieška nedavė rezultatų. O motina visgi nepasidavė. Per ateinančius kelis metus jį važinėjo visur, nuo Minsko iki Archangelsko, yeah. O jaunojo Aleksandro nuotrauka netgi buvo rodoma televizijoje. Pati okay. motina berods netgi darė kreipimąsi komunistų partijos pagrindiniam suvažiavime, mm-hmm. prašydama padėti surasti sūnų. Nepaisant visų tų jos bandymų rasti sūnų, niekas neveikė. Vienu momentu vienas jau kalintis žudikas, pavardė Madjerovas, prisipažino tariamai nužudę Sašą. Tačiau, kaip vėliau paaiškėjo, te bandė meluodamas gauti šiek tiek dėmesio ir pakeliauti po šalį. Jis nieko nebuvo nužudęs, tiesiog pažaisti norėjo. Galiausiai buvo kalta net versija, kad Sašą pavogė Romai. Of course, žinoma, taip, taip. Ir čia turbūt vėl klausimas, kur randasi Anatolijus Livko. O jis buvo labai arti viso šito. Visų pirma, tai jis buvo tas žmogus, kuris tyrėjams davė geriausios kokybės Aleksandro Nesmejanovo nuotraukas, kurias naudojo paieškose. Ir niekam nekilo klausimų, iš kur jis gavo tas nuotraukas, ne? Panašu, kad ne. Nes Slivko bandė rodyti ypatingą dėmesį ir ryštą įsitraukti aiškinantis berniuko likimą. Motina įsakė nežinas, kur jis yra ir netgi išreiškė šiokį tokį nusivylimą ar net pasipiktinimą, kad nebuvo įtrauktas į paieškas anksčiau. Visą tai jis kalbėjo tuo pat metu nutylėdamas, kad šį kart jau suplanuotai mirtinai pakorė Sašą Nesmejanovą ir vėliau sukapojo bei sudegino jo kūną. Po Aleksandro Nesmejanovo visi Slivko įvykdyti nužudymai jau nebėra netyčiniai. Jam tuo metu jau reikėjo daugiau, mm-hmm. nei tik tai, na, kažkokio laikino sąmonės pradanginimo ir ten pasižaidimo prie, na, suglebusio berniuko kūno. O liūdniausia turbūt yra tai, kad keli mėnesiai iki savo pradingimo Saša norėjo nustoti vaikščioti į Čergit klubą. Taigi nutraukti santykius mm-hmm. ir su Slivko, tačiau buvo atkalbėtas motinos, kas atvėrė jam kelią tapti Slivko išsidirbinėjimo auką. O šitoj vietoj Slivko gaunasi proceso žudikas? Ta prasme, tai yra, kad jis mėgojasi pačiu procesu, ne? O ne rezultat. Taip. Jo, ir nėra aistros, o grinai suplanuoto. Nu, jis pasitenkinimą gauna iš pačio proceso, o ne iš to, kad jis turi, na, kūną. Įdomu, kad ir kaip sik būtų tai, bet kaip į visą šitą įsižaidžia pats nužudimas, ta prasme, kada yra tas momentas, kai pasikeitė pas jį iš bandymo to padaryti ir peržengė ribą į visiškai juodą jau. Užteko vieno netyčinio tokio dalyko, tai vat jisai ir buvo turbūt jau taip ant tvoros. Bet kaip jeigu per 20 metų, ir kaip suprantu, to žmogždysės nebuvo, kad sekė vieną kitą labai greitų intervalą, ne? Tai tas vadinamas atvėsimo periodas, kur tu buvai minėjęs ankstesniuose epizodose, ilgas pas jį visai buvo. Kad... Jeigu mes visą informaciją turim. Jo, tai, jeigu turim visą informaciją. Na, dalis turbūt to noro nužudyti yra turbūt ir tas pats didžiausias kontrolės lygmuo, kurį mm-hmm. gali turėti kito žmogaus atžvilgiu. Nes jisai kaip ir vėliau rašo savo viename iš dienoraščio įrašų. Mano fantazijų pasaulyje, kuris man tapo tikresniu už realybę, pilną nuotykių, gaudynių bei protingų laimingų berniukų juodais batais. Aš galiu daryti su jais, ką tik noriu. Jiems tai patinka ir jie man šypsosi. Skamba kaip labai, labai, labai tamsios dainos žodžiai. Tu taip, Pavlai, visur išvilgi poeziją. Jo. Menininkas mūsų. Menininkas. Bet vat irgi turbūt atsispindi ir šitoj necitatui kažkoks tai kontrolės jausmas, mm-hmm. kad aš galiu daryti, ką tik noriu. Po Sašos Nesmejanovo Slivko vėl kiek aprimsta ir pasitenkina tik iškrypėliškų išnaudojimų laikinai atėmų sąmonę. Sukilus šaršalui dėl Nesmejanovo per visą Sovietų sąjungą būtų turbūt neprotinga ir toliau iškart pradanginėti vaikus. Iš to paties klubo realiai, ne? Taip. Tačiau Slivko iškenčia vos porą metų.
1975 metais pradingo vos 11 metų amžiaus Čergid narys Andrėjus Pogosjanas. Andrėjaus tėvai dingimo dieną buvo sūnaus informuoti, kad pastarasis keliauja į kažkokius tai filmavimus netoliese esančiuose Dono miškuose ir tam net iš jų pasiprašė nupirkti jam naujas maudymosi trumpikės. Tačiau ir čia, kažkuria prasme, net gluminančiai, tėvai visiškai nepasivargino sužinoti tariamo režisieriaus vardo ir paleido savo sūnų vieną į nežinią. Visiškai kiti laikai, kur tavo sūnus sako, kad eina į filmavimą ir paprašo kitų šortų tam filmavimui ir tau visiškai nekyla jokių klausimų. Wow, gal netgi smagu tokiam pasaulyje gyventi, iš tikrųjų, kaip pagalvoju, nes dabar net nu, tipo, automatiškai, he's a fucking pedophile, iš karto šita mintis buvo. Tu net savo vaiko neklaustum, o tai kur čia jūsų filmuot, tu jo neleistum tenai. Taip. Uf, koks ne... Aš nežinau, ar nėra veiklos tų tėvų, kuri pateisintų, kad taip pat savo vaiką tiesiog išleidė į miškus su trumpikim. Bet, žinai, yra tas laikas, kur tai nėra įprastas dalykas. Tu neturi medijos, kuri to pastovi kartoja, kad yra pilna pedofilų. Neturi filmų, kurie to tai sako, neturi žinių kažkokio. Žinios netgi slepia iš tos faktus natas. Tai... 80-mečio antra pusė. Jo, bet čia Sovietų sąjungos ir riboto informacija visiškai yra. Tai... Ai, nu, kai gal pati Sovietų sąjunga nelabai norėjo publikuoti, kas čia pas mus uždarėjo per... Būtent, ar vietiniai spaudoje kokie rasi informacijos apie serijinį žudiką arba pasikartojančią žmogžudystės ar kažką panašau. Tėvam kaip ir nerūpėjo turbūt per daug detalės ir dėl to turbūt iš dalies Pogosjaną ištiko toks pat likimas kaip ir prieš tai minėtas dvi aukas. Pakorimas, išniekinimas, sukapojimas, deginimas ir atsikratymas palaikais bei batų kaip suvenyrų išsaugojimas. Jis įradęs tokį savo konkretų veikimo būdą, kaip atsikratyti kūnų, kuris veikia ir jis to nekeičia, ne? Per... Taip. Ir berniukui negrįžus vėl buvo paskelbta paieška, kaip visada pagal gilias tradicijas, ypač protingi milicininkai nesusiejo 11-mečio dingimo su dar neseniai miestą sukrėtusią Nesmejanovo istoriją. Nesusiejo ir su tuo, kad abu vaikai priklausė tam pačiam klubui, nesusiejo ir su tuo, kad abiejų nuotraukomis rūpinosi tas pats asmuo iš to klubo ir kad abu pas kažką fotkintis arba filmuotis. Mm-hmm. Aš tas diskriminantas yra šiam penktų šriftų, jeigu tai per visą ekraną, bet ne, nežinau, nu keista čia, keista. Kur čia tie vaikai dingo? Fuck, kaip sunervino mane šiaip. Labiau nei tolikas tie tėvai mane sunervino, žinau. Jo, man irgi beskaitant, tai šiek tiek buvo toks, iš kitos pusės galbūt buvo tiesiog toks laikas, to pasitikėjimo galbūt buvo. Kai žmonės buvo žmonės. Kai nereikėjo durų rakinti. Sunku kartais, bet kartais galbūt tai yra irgi dalis atsakymų. Visiškai. Nepaisant to susvetimėjimo, bet vis tiek, jeigu buvo pakankamai nedidelė bendruomenė, tai visi visus žino, tarkim, niekas, nu, kaip ir viskas turėjo būti gerai. Ar yra išlikę kažkokie liudijimai arba informacija apie Anatolijaus žmoną ir vaikus šituo metu? Kažkokios tai informacijos apie tai, ką jie ir jos vaikai darė, nėra. Jie toks vaizdas, kad gyvena visiškai paralelinį gyvenimą, nes pats Slivko sugebėjo slėpti visas šitą savo popamaukinę veiklą ir na, jie tiesiog gyveno. O kadangi žmona turbūt buvo intimiai atitolusi nuo savo vyro, tai ir turbūt kitose srityse nebuvo labai didelio suartėjimo ar nujautimo, kad kažkas yra ne taip. Bet informacijos yra žiauriai mažai apie tą šeimą. Tai kad jis ten naujus batus parnešė, tai ne, niekas nepamatė. Vaikams savo nedavė, ne? Jis naujus batus ne namo nešė, ne. Į savo voverytą survelę, ne? Taip. Į savo toliką. Kitą dieną po Pogosjano nužudymo ant miesto krantinės buvo rasti Andrėjaus portfelis ir asmeniniai daiktai. Juos ten padėjo pats Slivko, vildomasis, kad atsakingos institucijos Pogosjano dingimą palaikys nelaimingo atsitikimu. Viskas pasisekė neblogai. Nors ir narams išnaršius visą Kubanės upės dugną ir nepavyko rasti berniukų palaikų. Tačiau byla buvo uždaryta, kalbant, kad berniukas greičiausiai paskendo. Ir upė nusinešė turbūt jau palaikus. Tai yra biškai galvojimo, kaip paslėpti pėdas. Oi, faktas, visiškai, yra. Visiškai. Dėl to yra labai sunku suvesti su tais jo samprotavimais, kaip jis čia nori nusižudyti, kaip jam sunku yra ir visa kita. Na tai, nežinau, netrodo, kad darytų taip apgalvotai viską. Pasiduoda vienai pagundai ir po to tos pagundos pasekmes turi naikinti. Po Pogosjano Slivko ir vėl atvėso keliems metams, šį kartą iki 1980-ųjų, kuomet jis pradangino dar vieną savo auką.
Šį kartą jie tapo 13-metis Sergejus Fatnevas, vėl patekęs į filmavimosi pinkles. Ir šiuo atveju Slivko vaidino rūpestingą ir aktyviai dalyvavo visose paieškose. Vaikščiojo po apylinkės, klausinėjo vietinių gyventojų apie pražuvėlį. Tėvai taip pat labai greitai kreipėsi į jį kaip į gerbiamą turizmo klubo vadovą, tačiau jis jiems ramiai aiškino nežinas, kur jų vaikas pradingęs, nes jis jau niekada nematė. Aiškino net ir žinodamas, kad Serioža gyvas jau nebeatsiras. Su Serioža bene geriausiai matosi ir tai, kad su kiekvienu žudymu Slivko ėjo toliau. Berniuko lavoną jis ištempinėjo ant virvių į visokiausias pozicijas, pjaustė ir kapojo, o po to iš nukapotų kūno dalių dėliojo visokiausias figūras. Pavyzdžiui, jis padėjo nupjautą galvą į vidurį rato, kuris buvo padarytas iš sudėliotų nupjautų pėdų ir nupoliruotų batų. What? Čia... Kažin, kaip Anatolijaus nemiga va šitam etapė gyvenimo? Piece of shit. Bet čia jau labai tolimi nueiti su... Fantazija yra, jo, leidžiama ganytis. Kuo tu labiau pasakai skirtingų žmogžudysčių detalės, to man labiau atrodo, kad tarp jų tikrai buvo kitų nežinomų aukų, nes atrodo neįtikėtinai didelis progresas. Jo, man yra tas pats. Yra labai, labai daug bandymų ir pasiriškimo šitai vietai. Ir tos pauzės tokios keistai nereguliarios. Jo, nu, jo, jo. Ir mane papildomai gazina, kaip jo vaizduotė jam kaip ir pasiūlo vat, dar kelt visiškai tą siaubo mastelį. Ir nu, čia su tais galvom dėliojamais ir panašiai čia net yra žinai, paskutiniai dalykai, nes nu, jis atidarinėjo ir krūtiniais ir korpuso, ir mes filmavo vidinius organus lavono, ir lyg to būtų negana, yra minima, kad jis rinko kraują į specialų tam paruoštą indą ir gėrė kraują šaukšteliu. Vėliau net nupjaudavo aukų genitalijas, jas išvoliodavo druskoje ir laikydavo skardinėje. Reikėtų pentagramos iki pilnos laimės štai. Šitie paskutiniai porą elementų turbūt irgi gali būti kažkokio tai folkloro dalimi, bet manau net prieinant iki tol, tai būtent iki ten atidarinėjimo ertmių ir filmavimo organų, manau yra pakankamai brutalu, kad nu, tai, kad išimsim tuos paskutinius porą elementų, nieko geriau nepadarys šito vietą. Ir prisiminkime tą šoką po pirmosios netyčinės aukos. Oi, ką aš padariau ir kiek praeina metų iki skardinių su padruskuotais organais. Fuck. Nu, praėjo nemažai metų. Apie... Dėl to ir atrodo, kad yra kažkokia. Jo, jo, jo. Apie 15-16 kažkas tokio, na, bet net ir, nu, čia laikas net nepateisina nieko. Niekas nepateisina. Jo. Ir juo labiau kelia klausimų apie būtent, ką jis veikė tarptų nužudymų, nes panašiu principu paaiškėjo, kad jisai užmušė dar bent porą berniukų per ateinančius kelis metus. Jų vardų man nepavyko rasti, bet jisai juos parodė kaip savo aukas, tai apie juos net nebuvo iki tol kažkaip tai geriau žinoma, reiškia, kad buvo tų aukų. Okei, tai čia yra tik tai ledkalnio viršūnė tada. Taip, taip, taip. Tai dar klausimas, ar jis tikrai ten viską išrodė, parodė, gal net ir neatsiminė visko. Ir visos aukos buvo iš Čergid, jo? Jo, žinomas visos. Išskyrus mažam pirmos, ne, išskyrus Kolios, kuris buvo atsitiktinis. Kuris buvo irgi iš jo romantiko ar ten kažkokio prieš romantiko būrelio narių dalyvavusių ten. O šitas dvi neįvardintas aukas, tai kaip supratau, va, ten gali būti, kad buvo na, kokį nors pabėgę vaikai ar kažkas tokio, kad nu, va, neužsiaiškinti ar tiksliai, bet tos, kurios žinomos, yra visos iš Čergidų. Ir niekas mieste nesurišo, nepradėjo uždavinėti klausimų, nebuvo tokio, kad nu, čia statistiškai... Ne. Per ne. Didelis skaičiaus jaunų berniukų dingsta šitą mieste? Ne, visiškai ne. Ar negali būti, kad tai yra laikotarpis Sovietų Sąjungoje, kai dingia vaikai, pabėgia vaikai arba disfunkcinės šeimos yra visai įprastas reiškinys? Kur, tarkim, jeigu tu esi policijos pareigūnas, tu nėra, kad matai dingusi vaiką iš klubo, tu matai dar vieną dingusi vaiką tiesiog. Ir tas neduoda nieko visoje rotacijai. Ar policijos darbas ir nėra surinkti detalės ir tada kažkaip kriskausti. Jeigu čia būtų policija, čia milicija yra. Tai. Wow, kiek nekompetencijos iš labai iš visų dalyvių iš tikrųjų. Porą dar berniukų per ateinančius kelis metus ir čia kadangi mes jau ir taip kalbam apie žudomus vaikus, tai nesileisim į detalės tikrai ir galima pasakyti tik tai tiek, kad scenarijus tas pats, tik prie visko Slivko žengia žingsnį dar toliau. Jis toliau jau eina ir prie
aukų gerklių perpjovimo ir jų kraujo ištepliojimo per visą tų aukų kūną, taip gaunant dar kažkokį tai papildomą pasitenkinimą ar kažkas tokio. Ok, dabar pradėsiu suprasti, pradžiui, kai pradėjom kalbėti, atrodo pedofilas, dabar yra čystis serinis žudikas, ta prasme, šitoj savo stadijai yra jau be jokių abejonių. Taip, ir jis jau į tą vaidmenį jisai yra įsijautęs, taip sakant. Kai aš sukapodavau auką, nejausdavau pasibjaurėjimo, o pasąmoningai vertindavau situaciją. Vienas mintis įvertindavo blogoje mano veiksmų pusę, o kitos, daug stipresnės, privertė daryti blogą ir išreiškė pasitenkinimą. Kiekvienam lytiniam aktui reikėjo matyti kraują. Kartais naudoju įsivaizdavimą to, kas jau nutiko anksčiau. Aš jaučiau tokius jausmus savo sūnums. Kai nieko nebuvo namuose ir mane kankindavo seksualinis spaudimas, aš įsivaizduodavau savo sūnų panašioje situacijoje ir masturbuodavausi ant jo bato. Aš tik turiu vieną prašymą. Vėliau, kitą kartą, kai man skambinsi, bet kurį kartą, kai man skambinsi, nekalbėk šitų balsų. Gerai. Gerai. Aš savo irgi nekalbėsiu šitų balsų. Šita stata slepia vieną tokių, nežinau, visi dalykai, kurios apie jį mes šiandien kalbam, yra pakankamai baisus, bet faktas sugebėti savo sūnų įsivaizduoti kaip auką, įdant susijaudintum, yra serijinio žudiko definicija, tikriausiai, kas mano galvoj, tai yra. Bet netirštink šito, kad tai yra sūnus, nėra, kad sūnus jam sukėlė šitą, tai jam vaikas yra vienetas. Jo, matai, bet yra tai, kad sūnus dėl to, kad jis jo nelietė. Tai yra kažkokia neliečiama kito gyvenimo dalis už tos ribos, kurios negalima judinti. Gal iki sūnaus jis nespėjo išsieskaluoti? Jo, tikriausiai. Gali būti. Jo, labai gali būti ir taip, tikrai. Vintelis dalykas, kas būtų išgelbėjęs sūnų, tai tikriausiai tai, kad jis būtų užaugęs tiesiog. Ne, purvini batai. 1985 metų Liepą Nevino Maiske dingo 13-metis Sergejus Pavlovas. Berniuko artimieji pasakojo, kad berniukas prieš dingimą teigė einantis žvejoti Kubanės upėje. Meškerės ir jožo nepasėmė, ir tai, nors keista, per daug didelių klausimų nesukėlė. Gal pamiršo ir pasiskolins iš to, su kuo kartu žvejoti turėjo. Primenu, Dnepropetrovską kažkuo tuos du berniukus, kur ir išvejote. Institucijos ir vėl tikrino kelias berniuko dingimo versijas. Buvo svarstyta tipinė nelaimingo paskendimo versija. Įtarimų sulaukė net Seriožos motina, nes jie kažkodėl po berniuko dingimo didelių emocijų nedemonstravo ir išlaikė santūrumą, kuris buvo įvertintas kaip įtartinokas. Tačiau galiausiai prieiname prie tos situacijos, kur pamatome, kad Slivko visgi negalėjo kontroliuoti visų savo veiklos aplinkybių. Šokiruojantį proveržį davė viena Seriožos kaimynių. Pasak Lidijos Polavinkinos, prieš pat dingimą berniukas jai pasigyrė, kad Anatolijus Slivko spalvotai fotografuos Seriožą žurnalui. Čia buvo pirmas kartas, kai buvo įvardinta tiksliai, pas ką būsima auka arba dingęs žmogus. Planavo eiti. Ir policija susiję viską padarė išvadas ir... Ne, man... Tai buvo truputėlį ilgiausiai. Milicija tokia atrodo... Pala. Girdis tas procesoriaus garsas iš 90 metų, kur kalkuliuoja. Ir tokia išvada. Vaikas dingo. Vaikas, fotografija, spalvos, žurnalai, kioskas. Mums reikia iškoti kioską ir gauti par... White noise toks. Eventually. Tyrėjai bent tuo metu išgirdę visą šitą iškart susiruošė aplankyti Čergit klubo vadovo. Tačiau pavilavo. Slivko su grupele auklėtinių jau buvo išvykęs prie Juodosios jūros. Pats maniakas vėliau vėl pasakojo, kad kelionės metu jie eilinį kartą graužė sąžinį ir kad jis labai galvojo apie savižudybę, tačiau žingsnių taip ir nepadarė. Do it! Just do it! Ei, svarbu gailiusi. Žinai, gailiusis yra pirmas žingsnis į kelią... Ai, karočia, einis. Jo, jeigu esat serinis žudikas ir svarstat apie savižudybę, nusiždykit. Jo, turbūt. It's fine. Jo. Štai iškis. O jeigu esat... Tikriausiai reikės. Bet hei, čia serinė žudika, nors niekam nesiūlo kitam. Serinis žudikas irgi žmogus. Ne! Fuck no!
Jis serijinis nežmogus. Jis dėl to nepadarė, nors labai daug galvojau. O tuo tarpu Nevinomisko mieste tyrėjas turbūt su tuo lėtu savo procesorium pagalvojęs. Nepaisant to, kad buvo atsakingas už bylą ir kaip reikėjo sugaudyti Čergido vadovą, išvažiavo keltis kvalifikacijos į Maskvą ir tarytum paliko bylą tiesiog. Jis ją perdavė vietinio prokuroro padėjėjai Tamarai Langujevai tokiai. Ir čia turbūt tikėjausi, kad kažkaip tai kažkas nutiks, vėl uždarys bylą ir viskas to pasibaigs, na, nes gerbiamas žmogus buvo apkaltintas. Nu, tai aš ten palikau viską surašytą stalčiui ir aš ką žinau. Jo. Bet žinai, Marots, iš jo perspektyvos jis kaip tik mane, kad paliko dead projektą visiškai, kur vienintelis lydas yra pas gerbiamą visuomenės narį, tai, nu, ta prasme, Tamara išsiaiškins, ne, tu čia iki gal iš to dalyko. Yra gi dar tų vaikų, viskas. Bet visa laimė, kad Tamara Langujeva pasirodė nepėščia. Fuck yeah, Tamara! Jo, būtent jos dėka tyrimas ne tik, kad nebuvo padėtas į šoną, tačiau ir galutinai pajudėjo iš mirties taško. Pasinaudodama tuo, kad Slivko yra išvykęs, ji pradėjo vieną po kito apklausinėti turistinio klubo Čergid narius. Absoliuti dauguma nenorėjo labai atsiverti, tačiau praleisdavo vieną kitą detalę apie keistokus filmavimus ir užsiėmimus su klubo vadovu. Kai papasakojo tyrėjai kai kurie berniukai, Slivko turėjo visų pirma keistus siužetus savo filmams. Pastarieji dažnai buvo apie Baba Jaga, fašistus, indėnus. Keista aišku, bet kaip jinai ir pati sakė, nieko nusikalstamo. Žmonės mėgsta filmuoti dalykus, jinai dar interviu ten taip kalbėjo. Tačiau užstrigo viena detalė. Visi scenarijai pasibaigdavo tuo, kad jaunųjų aktorių vaidinami personažai buvo siunčiami į kartuves. Galiausiai vienam berniukui, tokiam Viečeslavui Chvostikui, išsprūdo, kad Anatolijaus prašomas jis kabėjo kilpoje visas 6 minutes ir nepamena, kaip išgyveno. Berniukas prisiminė, kad jam pabudus sunkiai sekėsi kvėpuoti, vėlėsi liežuvis ir vargiai išėjo savarankiškai vaikščioti. Vaiką Slivko parvedė iki namų ir pradingo, o pats berniukas, laikydamasi susitarimo, kurį turbūt pasirašė, tėvams tiesiog sakė, kad jam į liežuvį įkandęs vikšras, dėl to taip sunkiai sekasi kalbėti. Ir nieko tėvai neklausė. Kas čia Australija? What the fuck, aš čia per tėvai? Tu grįžti prie du... Tai, come on, 6 minutės ant kaklo. Virver, kad ir kur tu ten kabuoji 6 minutės, taigi visiškai matosi viskas. Vaikas grįžta... Taip, galėjau matyti žymės, bet Slivko irgi nebuvo ant tiek durnas. Ir ne pirmas rodeo. Ir ne pirmas jo rodeo. Ant berniuko nebuvo jokių smaugimo žymių. Jis apviniodavo iš guminės žarnos padarytą kartuvių kilpą minkštų rankšluošių ir tik tada jie dėdavo savo aukoms ant kaklo. Vienu metu tas berniukas, Viečeslavas Chvostikas, taigi papasakojęs apie savo keistą nutikimą su Slivko savo merginai tuometiniai, kuri vėliau tapo jo žmona visam gyvenimui. Maladėt. Pastaroji savo ruoštų, kiek sukrėsta, viską papasakojo savo tėvams. Tačiau pastarieji jie nepatikėjo. Galvojo, kad šitie buvo berniuko fantazijos ir, na, galų gale tiesiog psichiniai negalavimai. Tai šiurpio žinios nepasiekė ir paties Viečeslavo tėvų galiausiai. Ar jos mama buvo seselė, o gal mokytoja? Geras klausimas, šiaip nedetalizuoja, bet jo gal mokyto, o artistai atsirado čia. Hei, bet kaip tik rodo žmonių mentalinę būklę, kad tau lengviau įsivaizduoti, kad yra vaiko visiškai krypi fantazija kažkokia, negu kad patikėt, kad taip iš tikrųjų... Nu, bent patikrinti. Kita vertus, pati istorija yra tokia, what the fuck, negirdėta, ne, tai... Taip, būtent. Languojimo buvo tai tokia pirmoji, kuri oficialiai suvedė, kad pastarųjų metų nepilnamečių berniukų dingimai yra susiję. Ji galiausiai suprato, kad kiekvienam Čergid nariui einant į asmeninius filmavimus pas Slivko, giltinė galėjo būti labai arti. Juk tai reikėjo 10-15 minučių kilpoje tam, kad berniukas ar paauglys netektų savo gyvybės. Ir ne, kaip paaiškėjau, Slivko vis kiekvieną kartą stengiasi vis ilgiau ir ilgiau ir ilgiau. Balansuot ant tos prarajos. Langujevo surinkta informacija galiausiai leido 1985 metų gruodžio 28 dieną per 47-ąjį gimtadienį suimti Anatolijų Slivko kaip įtariamą. Go Tamara! Ir gerai, kad per gimtadienį. Šiaip aš... Fui. Jo, ir čia buvo moterys, kurios galiausiai paėmė ir padarė, nepalikdamos šito nuošaly.
Pats Livkos suėmimu buvo ypač pasipiktinęs. Milicininkams nuolat bandė priminti, kad yra nusipelnęs darbininkas, Nevinomysko miesto tarybos deputatas, nusipelnęs kalnų turistinio sporto meistras. Į vieną visus savo pasiekimus. Jo, nu čia taip. Tas, žinai, kas aš esu, ne? Jo, visiškai tas pats. Tarsi to nebūtų gana gazdindamas tai savo ryšiais, valdžios organuose jis pro dantis netgi iškošė. Jūs šito pasigailėsite. Tačiau pasigailėti teko pačiam maniakui. Kratos metu jo sparnai labai greitai nuleipo, kuomet jis pamatė vieną iš tyrėjų, einantį į jo turistinio klubo pastate esantį kambarį su užrašu skydinį, ant kurio dar buvo ir perspėjimas, kad galima numirti ten neatsargiai elgiantis tame kambaryje. Mhm. Čia tikrai neikia. Lipdukas galima numirti neatsargiai elgiantis, tai labai ironiška. Jo bumper stickeris galėtų būti. Jo. Milicininkui, aišku, buvo nei motais ir jis įėjo į tą kambarį. Ir mirė. Ir... Visa laimė, ne? Įėjęs į tą kambarį pro duris jis pamatė keistą vaizdą. Nacių ir sovietų šalmus, ginklus, granatas, kaklaraišius, uniformas, ženklelius, visą krūvą visokiausio šlamšto. Ar, nežinau, radinių, jeigu... Istorinių vertybių. Ar... Galima ir taip sakyti. Kalbama, kad buvo galima sukrauti iš jų vien visą sunkvežimį. Tačiau slaptajame kambaryje visgi mums svarbus yra keli dar širpesni radiniai. Visų pirma, tai buvo įvairiausi įrankiai, kirvukai, peiliai, pjūklai, kurių paskirtis buvo ne visai aiški, jie buvo keistos spalvos ir panašiai, tarytum būtų kažkas tai tokio raudono. Mm-hmm. Įdomu, kas tai galėtų būti. Tačiau tarp jų buvo ir dingusių vaikų, o taip pat ir likusių gyvųjų aukų batai. Nors dalį Slivko mėgdavo sudeginti dar ant lavonų kūnų dėl tik jam vienam suvokiamo seksualinio pasitenkinimo, jis buvo pasilikęs batų ir kaip suvenyrų. Dėl kažkokios nežinomos priežasties jis mėgdavo nupjauti kojų pirštams skirtas batų dalis, kartais joms dar esant ant pačių lavonų batų. Ant lavonų kojų. Ant lavonų kojų, taip, ant lavonų kojų. Ok, labai savo tokį asmeninį užviciuką pasidaręs jisai, ne? Taip. Keliuose šaltiniuose kalbama jau galutinai viską į vietą sustatė tame pačiame kambarėlyje rastas, na, pats širpiausias turbūt radinys. Kai kam galėjo kilti klausimas, iš kur žinomos detalės apie Slivko vykdytus nužudymus. Dalį jis, žinoma, pats prisipažino, tačiau dar baisiau yra tai, kad jis savo vykdomus kankinimus bei žudymus filmavo. O šalia to dar ir vedė dienoraštį, kuriame kalbėjo apie savo darbus visus. Žmogus turintis apdovanojimų už paprastus mėgėjiškus filmus padarytus sena kvarts kamera, turėjo šimtus metrų juostos siekiančią siaubo videoteką, dokumentuojančią vaikus medžiojusio žvėries pasirodymus. Paveikti viso to buvo ir tuo metu, na, paieškas ir kratą vykdė pareigūnai. Vienas prisiminimuose teigė, kad matydamas nuotraukas ir vaizdo įrašus, norėjau tą pačią akimirką išsitraukti tarnybinį ginklą ir ištaškyti Slivko smegenis. Jup. Tačiau susilaikė. Mhm. O, matai, pasirodo, žmonės gali susilaikyti, nepadarė kažkokių žiaurių dalykų. Kas galėtų pagalvoti? Impulso kontrolė. Jo, kur tai matyta? 43 aukos išgyveno, 7 buvo nužudytos. Su tokiu oficialiu įrašu Anatolijus Slivko baigė savo serijinio žudiko karjerą. Iš pradžių tylėjęs per tardymus, vėliau Langujevai dėl visko prisipažino ir net nuvedė pareigūnus prie 6 iš 7 savo aukų kūnų. Aukų giminaičiams tai nereiškia atokvėpio toli gražu. Daugeliui tiesiog nepavyko pažinti žemėje trūnyjusių apdegusių palaikų. Tuomet tyrėjai nusprendė parodyti jiems Slivko kameros užfiksuotus vaizdus. Tėvam? Taip, ir giminaičiam. Tėvam nusprendė parodytas video juostas? Čia nėra mokamosis video, kaip būti geresniu tėvu. Kai atvykiai į Sovietų Sąjungą. O, technologijų nebuvo turbūt atsekti pagal visokius DNR dantų įrašus ir čia buvo vienintelis. Aš tikiuosi, ta prasme, ten maža kokia ištruka, bet tarsi nėra, kad visą filmą fucking tėvam atidavė. Nežinau, bet vaizdai buvo tokie šiurpūs, o reakcijos tokios stiprios, jog prie teismo rūmų nuolatos budėjo greitosios pagalbos automobiliai. Shit. Viskam vykstant, Slivko galiausiai buvo pakrikštytas vadovų draskytojų, važatai patrišytėlį ir nusipelniusių kankintojų, zaslužinai mučytėlį, pašiepiant jau turėtus titulus, nes rusiškai nusipelnęs mokytojas yra zaslužinai mučytėlį. Mm-hmm.
Teisme Slivko nepriminė jau drąsaus ir savimi pasitikinčio klubo vadovo, kokius save pristatinėjo anksčiau. Dabar jis visas perkaręs ir drebančiomis rankomis nuleidęs galvą klausėsi kaltinimų. Slivko laukdamas bausmės bandė bent porą kartų nusižudyti, tačiau nesėkmingai. Per vėlai. Taip, jau jausdamas kelio galą. Specialistai nepaisant visko jį pripažino pakaltinimu, tačiau pripaišė jam pedofiliją, nekrofiliją, sadizmą, piromaniją ir dar visą krūvą sutrikimų. 1986 metais nuteistas mirties bausme sušaudant, jis dar gyveno po to 3 metus, dirbo su psichologais, kuriant psichopato portretą, jis net buvo pasitelktas gaudant kitą garsų sovietinį manijaką Andrejų Čikatilą, tačiau kaip ir Tedas Bandys nesugebėjo nuspėti nei vienojų žingsnių. Useless šūdo gavalas. Wow, dar randi kažkokį panaudojimą būdą, bet atsimenu, kad su Bandžiu lygiai tas pats buvo ir nieko. Jūs turbūt prisiminate tą miesto komunistų partijos organizacijos sekretorę, pramušusią Slivko nusipelniusio mokytojo titulą. Mm-hmm. Tai šita sekretorė, neišlaikiusi, ji galiausiai nusižudė graužiamą sąžinės dėl to, kokiam žmogui įdavė galę ir statusą. Wow, tai įsivizuoja, Slivko sugebėjo net po to dar iš tikrųjų nužudyti. Jo, tai čia tas žiaurumas, kur palieka savo pėdsakus dešimtmečiais į priekį. Tai yra ne tik tie gyvenimai suardyti, kurie buvo nutraukti. Turbūt irgi viena tokių klasikinių, vienas tokių klasikinių dalykų, kad serijinio žudiko veikla toli gražu neliečia tik tai aukų. Net Slivko žmona su vaikais turėjo naktį bėgti iš Novinomysko miesto vidaus reikalų ministerijos nurodymo. Jiems buvo pakeisti vardai, jie gyveno kažkur visai kitam mieste ir apie juos po šito iš vis nieko nėra žinoma. Bent jau man nepavyko aptikti. Pats Slivko baigė savo dienas 1989 metų rugsėjo 16 dieną po šūvio į pakaušį Novočerkasko kalėjime. Čergit klubas nustojo egzistuoti iškart po savo vadovo mirties. Tačiau patalpos neliko tuščios. Iki pat šiandien ten yra vaikų ir jaunimo turizmo ir ekskursijų centras. Nežinau. Jeiks. Jeiks. O ką galima rezumuoti, kalbant apie Slivko? Kad dabar tie ženkliukai, kuriuos gavau už bulių skutimą, yra nieko verti? Ar tikrai, jeigu mokės, kas bulvės vadinas? Okay. Vienas iš variantų. Bet mes leisime kartu pasinaudoti paties Slivko žodžiais, jam kalbant aukų artimiesiems susirinkusiems teisme pamatyti jo fotografijų ir įrašų. Žodžiais, primenančiais ir galbūt net apibūdinančiais tai, kuo pats Slivko buvo. Tai, kas čia bus parodyta, daro gėdą skritai visai žmogiškai giminiai. Aš kartą tai pamačiau ir to negalima nei nuplauti, nei užmiršti. Tai išeis tik su mirtimi. Man baisu, kad žmonės tai žiūrės. Deja, tačiau Slivko to nepagalvojo prieš atlikdamas visus nusikaltimus ir fiksuodamas jų vaizdus. O mums liko primiršta, tačiau viena šiurpiausių turbūt sovietmečio istorijų. Dar šiurpesnė dalis turbūt yra ta, jog Slivko atrodė gebantis reflektuoti savo polinkių tamsą. Tačiau nieko negalėjo dėl to padaryti, kas mums vėl užduoda klausimus apie žmogaus prigimties aspektus, kurių negalime kartais suvaldyti. Ar tai yra iš tiesų prigimtis, ar tai yra dalykai, kuriuos mes kažkaip galime sukontroliuoti. Tai štai, Anatolijos Slivko istorija. Bum! Ačiū Aivarai už ištraukimą į dienos šviesą šitos istorijos, apie kurią iš tikrųjų nieko nebuvo anksčiau girdėjęs, bet labai skamba, nežinau kodėl, vakarietiškai, ta prasme, kur serinis žudikas nėra banditas ar degradas, kuris gyvena kažkai atokioj pašiūrį ir pakeliai medžioja žmonės, bet turi visą infrastruktūrą tam, kad parūpintų savo nuolatinį aukų srautą. Gan aukštas socialinis statusas. Jo, būtent. Bet atrodytų, bent jau iš pirmo žvilgsnio sklandus šeimos gyvenimas, nepaisant to, kas... Iš išorės, žiūrint, ta prasme, taip. Apdovanojimai, pripažinimas, visiškas pasitikėjimas, saldainiai, rubliai, kameros, ko tik. Jo, ir jokių kapitalistinių dirgiklių, su kuo dažnai būna siejama kažkokias tendencijos, tarkim, jungtinėse valstijose, kai serinis žudikas atsiranda, tai visiškai priešingam pasauliu, lygiai ta pati blogio sėkla išsišakoja, lygiai tokiu pat baisiu žiaurumu. Bet kad ir terpė skiriasi, vis tiek kaip asmuo, jisai turėjo daug panašumų su net ne vienu pasirinių žudiku. Tai tokia... Kokteilis. Tokia mišrainė. Jo, šūdų kokteilis yra. Nu, nustebinai tikrai. Nu, aišku, jisai nustebino, bet su savo pasakojimu nustebinai. Aš labai laikiausi, kad aš nepaskaityčiau nieko apie jį.
paskaičiau vos vos. Ir aš galvojau, kad susispoilinau. Nieko aš šiandien susispoilinau, aš tiek prisinervinau dabar. Bet tiek, kiek Slivko, pavyzdžiui, yra atsakingas už savo veiksmus, tiek pat mane nustebino, kaip aplinkui čia buvo toks perfect storm viskam vykti toliau. Tėvai, milicija, patys vaikai, for fuck's sake, taip, irgi biškai kažkaip to atsakingumo. Tu ne tai, kad nepadarai galo tokiem veiksmam, bet tu iš dalies kažkaip pasyviai skatini juos, arba kartais net aktyviai. Labai nebaikštus žmonės, nu, vaikai ypatingai šitoj vietoj. Yra net istorijos, kur patys vaikai išgirdė, kad Slivko daro kažkokius tai eksperimentus. Patys eidavo prašytis pas Slivko, ar jie negalėtų irgi prisidėti. Tu įsivaizduoji, kokią, aš tikiuos, kad ne vienas iš mūsų nesivaizduoja, bet jam, kuris susisetapino savo visą tą instrumentą, po to matyt, kaip puikiai tai matomai veikia. Ah, oh, fuck! Vėliau tavo veidas viską pasako. I can't, ta prasme. Gal net veikia per gerai. Veikia per gerai tokia prasme, kad jam pasidarė nuobodu ir jis pajautė poreikį pereitinti kitą lygį. Ir aišku, ačiū už istoriją, labai stipri ir bjauri. Įdomu man tas, ką tu pradžioj sakėjai, kad jam kažkap tai atmintį išdegino tas fašisto batas, kažkokį simbolį fetišą. Išblizgytam batui. O tada jis matė tą avariją. Ir savo tokis klausimas tada kyla. O jeigu jis tada nebūtų ėjęs tai gatvę, jeigu jis nebūtų matęs to vaizdo, ar būtų buvęs tas triggeris, kažkas jam persijungė smegenyse, ar mažu jis taip ir niekad nebūtų realizavęs savęs? Geras žiauriai klausimas iš tikrųjų. Tų savo armchair psichologo versijų ar psichiatro versijų aš net negalėčiau turėti, nes kartais šita visa istorija atrodo siureali netgi man, nors aš visokių, apie visokią šlykštynės esu skaitęs ten ir žiūrėjęs ir visa kita, bet ši čia, na, dar susijęm su tuo, kad pasitas dienoraštis ten kalba apie sapnus, o būtent tas fašisto batas jam grįžo tenais kažkur sapnuose jau vos nesant vyresniam. O tas fašisto batas neatsirado tuo metu, kai vyko tardymai, tai buvo kažkas, ką jis užsirašė dienoraščiuose. Jo, jis ką buvo užsirašęs jau dienoraščiuose prieš tai. Okay. Tai ten, kai rado tuos dienoraščius. Čia nėra bloga technika užrašinėti savo sapnus, sapnus ir savo tam tikrus polinkius, kurie tau kelia neramumą. Tai, kaip sako, vėl aš nesu specialistas, bet sako, tai yra viena terapijos rūšių, kad tu neišprotėtum, tu turi užrašinėti, tu turi, tau tai leidžia laiko reflektuoti, tai tau leidžia išmesti kažkur ir taip toliau ir panašiai. Tik tai jo atveju, jo. Aš ne, man visa ta nacio ir bato istorija atrodo per gera, kad ji būtų taip, tikra. Taip, būtent. Atrodo, kad šitam... Bet ir per daug absurdiškai tinkanti, kad būtų netiesa kažkuria. Tam sergančiam protė kažkur bandant rasti kažkokį racionalizavimą savo visiškai neracionaliam, impulsyviam elgesiui suformuoti bet kokį naratyvą, bent kokį pamatą, ant ko stovi visa tavo pakimbė pratybė. Jeigu tai yra tiesa, tai yra tik tai iliustracija, kad smurtas gimdo smurtą, žinai, per dešimtmečius ir šimtmečius į priekį. Tai nesipykim. Nesipykim. Kai ir kai sunku, eikim pas specialistus, eiti pas terapeutą ar panašius dalykus tvarkantį žmogų nėra jokia gėda. Turėkim empatijos, jei ateina žmogus su problema, nesijuokim ir jau tikrai nežemykim prieš visus. Jo, nekikenkins eselis iš žmonių. Ačiū visiems, ačiū, kad išklausėt ir turbūt iki kitų kartų. Iki. Ačiū ir iki. Iki. Kaip visada. Visa sąjunginio suvažiavimo dydžio padėka mūsų didžiausiems ir ištikimiausiems patreonams. Kamilei B, Evelinai M, Škimelytei, Pranui, Žilvinui A, Eglei S, Linetai K, Vaidui M, Beneckui, Gintarei G, Irenai, Daivai A, Mariui K, Gyčiui S, Daliai, Sauliui L, Audriui K, Lukui T, Laurinui S, Domantui, Aidui D, Eilang, Justinui K, Dariui, Gintui D, Penkiui ir Makauliai, Martynui V, Sauliui D, Kestučiui, Viliui K, Martynui, Rolandui P, Dan, Šarūnei K, Gražvydui P, Edvinui J, Gabijai B,
Dovidui, Aistei M, Mariui E, Tomui P, Romkui, Linui S, Virginijai, Povilui, Smaidroniui, Simonui K, Henrikui H, Davidui G, Algirdui V, Lincei, Linai J, Gabrieliai, Gediminui S, Gintai A, Silvijai, Edgarui M, Robertui B, Domui U, Richardui S, Mantrmui, Simui V, Rimantui, Donatui T, Karoliui P, Eri, Andriui, Mikui, Mindaugui B, Sauliui S, Indrei G, Ninskaitei, Marijai T, Sauliui K, Mantui M, Elenai D, Audriui, Šarūnui S, Anastasijai B, Skirmantei, Sandrai K, Mildai Č, Raimundui Ž, Mindaugui, Marijui Ž, Giedriui S, Gvidui B, Simui B, Kūgiui Mūgiui, Gabrieliui S, Kazimierui K, Juliui A, Vytautui D, Rasai, Karoliui P, Editai R, Rasai J, Aistei V, Jurgitai Z, Kerniui G, Mildai B, Benui P, Mindaugui V, Simui D, Tomui B, Giedrei B, Laurai, Arvidui K, Rokui M, Benui P, Pauliui R, Giedriui N, Dovilei V. Nuoširdus ačiū visiems prisidedantiems prie Proto Pemzos gyvavimo. Viskas nuo jūsų gero žodžio iki mėnesinės aukos tik kelia mūsų motivaciją judėti toliau. Iki kitų apsilankymų Proto Pemzos siaubų krautuvėlėje.